you wanna let me go? Nah, nah, now. Are you saying that to change your mind? For love or pity, let me know. Nah, nah, now. 'Cause your love made me go blind. Čia turėtų būti. Pasirodo dar nuo Nemuno. Turiu visiškai naują balioną. O šiandien su Karoliu planuojam, jeigu pavyks padaryti dūminių bombų. Tai dabar radau dujų, kas yra gerai, nes maniau, kad neturiu. Bet aš neturiu degiklį. Degiklis, pasižiūrėjau, kainuoja pigiausi nuo 19 eurų, bent jau armijai ir civiliams. Tai armijai ir civiliams man ir yra arčiausiai. Dabar iki jų važiuoju. Sužiūrėsim, ką turi per asortimentą. Tada turėsiu visą tokį turistinį komplektą ir dujų, ir degiklį. Nes jeigu matėt vlogą iš Karolio namų, kai pasakom apie istoriją, kaip jo vos namų nesudeginom, tai va būtent nenorim pakartoti panašios situacijos. Todėl viską reikia daryti lauke. Lauke iškepsim šaškių. Mano palapinė, atrodo. Jo, mano palapinė. Kokia nauja. Turite degiklių prie baliono? Užsukamų? Jo. Kur jie čia pigesni variantai? Pigesnis ant baliono. Ant baliono. Vienam dviem žmonėm, jeigu ant daugiau žmonių, tai tada šonė. Ne, aš visur vienas. Tai. Jop. Sigaro. Karolis nekelia, norėjau pranešti geras žinias. Labas, Aurimai, norėčiau Jūs pakalbinti žurnalų kelionės ir pramogos, gal telefonu. Atvažiuočiau Jūsų renginį, bet susirgau po Adventure parodos. O gal Vilniuje artimiausių laikų žadote būti? Taip, beje, pamiršau paminėti. Pasikeitė vietą. Dabar nebe studentų, ta prasme, nebe studentų gatvėj. O Baršausko, KTU santakos slėnyje, jeigu žinote, tas naujas, nu jau nebe naujas, tas stiklinis pastatas, tai va tenais pasakosiu apie savo kelionę jau kitą trečiadienį, vasario 5. Jo, tai jeigu neturit planų vakare trečiadienį, tai kviečiu visus užsukti. Pasistengsiu padaryti tokį išsamų įdomų pranešimą, nes turėsiu, kaip supratau, 2 valandas. Tai per 2 valandas, manau, pavyks įdomiai pristatyti ir užteks laiko ir diskusijom. Tai susitiksim trečiadienį, o aš jau važiuoju namo. Reikia ruošti salietrą ir cukrų. Sveikas. Labas. Tai žodžiu, nupirkau degiklį. Aha. Viskas ok. O tai į ką kišim tą masę? Paieško kažką, gal rasi tu. Galim susukti tavo kurį nors paveikslą. Gauti diplomą? Lema, žinok, nieko prieš ir diplomą. Tu peržiūrėt. Nu, vlogas vadintusi, išrūkiau diplomą. Na, bet prieš einant į mišką reikia patikrinti, kas kaip veikia. Gerai, čia dangtelis nusijama, tikrai. Ant šito reikalo užsisuka. Degiklis. Geras, galvoju, reikės dar dujų, bet čia elektronika. Veikia. Neblogas šitas žaisliukas, bet bėda ta, kad realiai tu jokiame oro uoste jo neprastumsi. Nes balionai oro uostuose, lėktuvuose negalimi. Todėl realiai visi keliautojai perka ne tokius, o perka dažniausiai MSR ir butelius. Skysto kūro butelius, tai dažniausiai būna benzinų. Nežinau, dizelio yra.
Tiesiog vežėjas metalinį tuščią butelį, kurį po to užpildai benzinu, prisuki tą patį degiklį, nu, ten šustresnį degiklį. Vien tas degiklis kainuoja apie 150 eurų. Ir tokiu būdu tie, kurie keliauja užsienį su viryklytėm, tai naudoja tik tokio tipo degiklius, nes dujų niekai po tuščią butelį, kuris skirtas kurui, galima prasiskraidinti. Degiklį turim, dujų turim, netgi pavyko rasti spalvotas skraidelės, vaškinės. Tai kiek žiūrėjau video, jeigu tu jas ištirpdai, į tą visą masę pavyks išgauti spalvą dūmuose. Tai dar reikia, ko dar reikia, ai, bet dabar dar reikia nusipirkti salietros, žinau, yra žalia statelė prie savo, tai ten gausi salietros, cukraus kilogramą reikia. A, ir žinoma, dar keptuvės, nes reikia tokios keptuvės, kur nebūtų gaila, kad sudegtų. Ir viskas, daugiau kaip ir nieko nereikia. Viską susiperku ir varom į Kleboniškio mišką. Nu, dabar ir žalia statelė. Salietra yra, all good. Viską susirinkau, bet Karolis neprisijungė, nespėjo jisai, o sakau, jau reikia eiti, nes temsta. Šiandien man atrodo slėgi žemas, tai dūmai turėtų laikytis žemai, nekilti viršų, kas duos daugiau efekto. Sėjus praeitų, nes naudosiu skardinę taip pat kaip indelį, kaip talpa dūminiai, nes turėjau tik du rolonėlius, galvoju, reikia dar kažkokio trečio, o perpjovius skardinę. Bus galima padaryti talpą. Na va, tobula vieta. Rūkelis net viršui. Čia ir viską pasidėsiu šitų suoliukų. Nes manau, čia daugiau kažką geresnio nelabai ką rasiu. Taip, tai įsidėjom dujas su degikliu, da keletą variantų talpai, salietra, cukrus ir žinoma mūsų blėfutė. Tikiuosi, jinai nepradegs, nes labai labai jau plona. Žiūrėsim, reikės man labai mažos ugnelės dėti. Svarstyklės, kad būtų viskas tiksliai su stikliniu ir šaukštu, su kuriuo maišysiu. Na, ir turim dar knatų, žinoma. Tai ką, bandom daryti. Pasiskaičiau, kad santykis turėtų būti 40 su 60. 40% reikia dėti cukraus, o 60 salietros. Tai manau, bandysim taip, 100 gramų cukraus ir 150 gramų salietros. Mažesnė porcija, pasižiūrėsim, kas čia vyksta, gal čia viskas užsidegs per sekundę ir baigsis mūsų gaminimai. Tai 100 cukraus. Ta cukrus visiškai ištirpo, jau karamelė, jau čia naks karamelė. Realiai toks pat kvapas, ką mes užuožėme ant popkornų, kas yra cukriukas. Nu dabar bandom labai greitai. Nu, šitas visas reikalas turėjo būti labiau patirpęs, bet bandysim šitą granulės sudėti į gal į tą tubelę papirinę ir tada įkišim knatą. Šiaip dar reikėtų, kad truputį daugiau pastinktų, nes nenorėjau daugiau kaitinti, nes jau šiandien pradėjo juoduoti. Jeigu būtų per daug karščio pagavę, tai užsidegtų momentaliai viskas, tai tiek to. Šiaip labai svarbu, kad pati dūminė bomba neturėtų per daug oro tarpų ir tuo pačiu per mažai neturėtų. Nes jeigu bus per daug oro tarpų, jinai labiau degs negu rūks. Jeigu bus per mažai oro, tai vadinasi per mažai kažkokius skylučių,
tada jinai degs labai lietai ir nebus to efekto. Padariau šiandien tokį tarpelį, kas nėra gerai, kad kaip įdomiai čia gavosi, kad ta visa masė ne tai, kad tokia skysta ir kad taip supilti, nu retai kada gaunasi, kad supilti greičiau tokia tiršta košė. Bet dabar iš viso jinai tokia sutrupėjo. O, gintariukas. Bet tas gintariukas irgi turėtų neblogai rūkti, bet aš manau gal dar viršu čia užteks, bet apačioj dar prapjausiu su peiliuku. Suliuko šlapės, tai žinokit nepažeidė. Bet tuoj paimsim malką, viską nuvalom. Kartonas, va, prikepęs. Viskas šlapia, nes diena lyjo. Nu va, dar net garuoja nuo karščio. Pabandykim pagalvot, kodėl taip greit viskas sudegė. Aš manau, žinau dėl ko. Kaip principė, visa masė gavosi tokie gintariukai. Tai tarp jų labai daug oro tarpo. Ir ta visa masė gintaro, tokia smėlio pusiau, labai įsiliepsnoja greitai, per daug oro. Jeigu būčiau gal daugiau kepinės, daugiau kristalizuotųsi, gautųsi tiršta masė ir jinai visa būtų sulipusi, tada lėtesnis degimas. Ir manau buvo šiaip gal per daug oro, sandariau viską reikia padaryti. Aš galvoju, gal va šitą visą likutį reikia pabandyti vėl uždėkti ant dujinės, pakepinti ir kad viskas išsilydytų. Sveikas, Pauliu. Ką? Kleboniški. Aš šiaip kažką veikėjau, filmuoju blogą ten kokį. Jo, filmuoju. Tai va, toks sprogimas realiai buvo pas mane namuose, tik žymiai didesnis. Kas liko iš mano folijos, šiukšlių dėžė. Reikės programdyti dabar degiklį, eina savo, nežinau čia kaip. Žodžiu, man atrodo, šiam vakarui užteks degimo. Kitą kartą pasistengsim gauti keptuvę ir pabandysim tada pakeisti normas su soda, su dažais ir gal išeis geriau. Ir gal išeis nufilmuot anksti ryte arba dieną, kai daugiau šviesos. Tai jo, man tai taip kaip buvo, aš atidariau duris. Visus dūmus iš namų vyjau į koridorių. O koridoriaus langai buvo visi uždaryti. Ir kaimynį iš penkto aukšto išvietė gaistrinę. Tai žodžiu, čia irgi pas mane įsiveržė gaistrinę. Tai dabar su Karoliu turim šventą taisyklę, kad šitus visus pirotechnikos žaidimus reikia tikrai daryti tik tais lauke. Just in case. Tai šiandien tiek. Tikiuosi patiko mano eksperimentas. Sekite toliau naujienas, sekite toliau vlogus. Ačiū, kad prenumeruojate ir kaip visą laiką sakau, susimatysime rytoj.